smogite šį arpedžio, užgaunam pirmą ir bosinę stygą kartu, tada antrą, trečią, vėl pirmą, antrą, trečią, ir tada tik pirmą ir trečią. Nes turi mūsų serija būti iš 8 garsų. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Matote, užgauname vis pirmą stygą ir jį yra kaip akcentuojama. Ir ateity, keičiant tam tikrą pirmos stygos garsus, galime išgauti tam tikrą melodiją, laikant tą patį akordą, bet pridedant kitus garsus. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė Mokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.